Aš jam tiesiog parašiau, sakau, gal mes galim susitikti ir aptarti šitą verslo idėją, bet sakau trumpai, nu, pusvalandis maždaug. Ir aš atsimenu, kad dar buvo ta diena, kai mes sutarėm susitikti, man buvo tikrai labai įtempta, tai buvo gal 7 susitikimas ir aš jau net svarščiau gal apskritai neiti, nes oras buvo, nors buvo vasara, bet oras buvo panašus į tokį kaip šiandien, vos nesnygo. Bet mes vis tik tai susitikom, tik tiek, kad vietoj to pusvalandžio mes ten 5 valandas turbūt prasidėjom, iki jau ten užsidarė ta vieta, kur mes sėdėjom. Kai mes pradėjom šnekėti, pradėjom prisiminti, aišku, kaip mes, kas ten buvo tuo met, prieš tos 27 metus ir matyt, kažkas atsigamino. Atsigamino ir... Ir jau, po truputį. Tai ten net ne po truputį, mes iš tiesiog jau po 3 savaičių Vytas man pasiūlė tapti jo žmoną. Ir aš pagalvojau, kad gal visai gera mintis, aš niekada dar nebuvau žmona. Tai mes buvom abudu kaip ir, sakykim, laisvi versti naują puslapį. Ir tiesiog matyt reikėjo, kad susitiktumėm. Ir dabar mes kasmet, tą rugpjūčio 10 dieną, kai mūsų ta pažintis po 27 metų atsinaujino, mes ją vienai par kitaip pažymim. Ir dabar pats naujausias mūsų kūdikis, gimė rugpjūčio 10 dieną ir aš tai šitą 2V galeriją telefono būdelėje, kuris stovi prieš mūsų langus.